saugo viešpatį. Atliko kamerinis choras Aidija Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos choro grupė, vargonininkas Bernardas Vasiliauskas, dirigavo Romualdas Gražinis. Atsiprašome brangaus vargonininko, jo programėlėse jo vardas įrašytas ranka. Tiesiog matyt pritrūko vieno redaguojančio žmogaus pirmininko redakcinės sulaikyti. Dėkojame, kad taip gausiai atėjote pasveikinti nuo šitaus dvasingo, stipraus žmogaus, be galo darbščios, kantrios ir muziką mylinčios mokytojos Beatos. Sako pastabas jauniausiems solistams, o šioje scenoje sėdintis brandus muzikantai klauso tų pastabų apie kairę rankytę, apie dešinę rankytę, apie pirštukus, apie muzikinę frazę ir tyliai šypsosi, prisimindami, kaip girdėjo visą tai. Nevardinsime daugybės mano močiutės apdovanojimų, garbės raštų ir medalių. Visi mokinių laimėjimai yra ir jų laimėjimai. Netrukus girdėsime grojant solistus, kuriuos močiutė moko dabar. Jiems pritars jungtinis orkestras, kurių daug didžioji dalis yra buvę močiutės mokiniai. Kviečiame orkestrą. Jauniausia šio koncerto solistė.
jinai atliks Fransua Jozefo Gozdeko Gavotą. Atlieka Saulė Sevičiūtė, ketvirta klasė. Atsiprašau labai, atlieka Austėja Jauniškytė, antra klasė. Saulutė Lusia.
Thank you.
Aleksa Grakščioji Lepinčioza. Atlieka Ūla Jankauskaitė. Ta klasė. Thank you.
smagusis Vittorio Monti Čardašas. Atliks Silvester Paškevič. Šešta klasė. Thank you.
daina. Atlieka Alina Pilecka ir Greta Magnickaitė, 7 klasė. Thank you.
Pirmosios dalies pabaigai Manuelio de Palijos ispaniškas šokis. Aranžuotė Nailios Galiamos. Atlieka Elena Kirdaitė, 9 klasė. Thank you.
toliau taip gražiai augti globojamiems jų mokytojos, dėkojame orkestrui, taip jautriai ir subtiliai akomponavusiam. Dėkojame viską atvienijusiai ir vedusiai dirigentei Mirgai. Skelbiame trumpą 15 minučių pertraukėlę. Koncerte Vilniaus rotušėje griežė geriausi Lietuvos smuikininkai. Visi jie specialią programą paruošė pirmajai savo mokytojai Beatai Vasiliauskaitei Šmitienei. Vilniaus rotušės scenoje groja orkestras, kuriame buvę mokytojos ekspertės Beatos Vasiliauskaitės Šmitienės mokiniai. Viena žymiausių Lietuvos smuiko specialybės pedagogių, vaikus mokyti pradėjo dar pati besimokydama mokykloje. Labai norėjo tapti smuikininkė, bet mokytojai ją išpranašavo pedagogės ateitį. Tėvai norėjo iš manęs daryti mediką, o aš pirmą kartą išgirdau Audronę Vainiūnaitę ir Danutę Pomerancaitę grojančias būdavo bendros įskaitos su mano broliu Bernardu Vasiliausku. Ir aš jau sakau, jūsų strykai, kaip amūro strėlės, pervėrė mano širdį. Ir aš nieko kito nenorėjau, visi mėgodavau, aš užsidėdavau ant stygų nosinę ir naktį grodavau, kad visi galėtų mėgoti. Šmitienė sako, kad savo svajonę būti smuikininkė jį įgyvendina ugdydama vaikus. Pusė jos mokinių yra konkursų nugalėtojai, šiandien dirbantys Europoje, Amerikoje ir net Afrikoje. Atvykusius į koncertą, jie kyla į stebi ir nenurimsta dėl kiekvienos netaip sugrotos gaidelės. Mokytoja labai gerai moko ir tiesiog pas ją besimokant, tu tiesiog automatiškai galima sakyti pamilsti tą muziką. Kartais jinai liepia vieną dalyką kartot labai daug kartų, sako, kartok šitą dalyką 1000 kartų ir pradeda skaičiuoti vienas, du. Tiesa, sako, kartojimas tai mokslo motina. Jos išskirtinis, aš mano bruožas, tai kad neaugina žmogų pirmiausia. Nes smuikininką, bet pirmiausia žmogų. Muzika įtraukia ir abi Vasiliauskaitės Šmitienės dukras ir šių vaikus. Evelina Anusauskaitė pasirinko populiariąją muziką, Mirga Gražinytė Tyla tapo dirigente ir šiandien vadovauja Zalcburgo teatro orkestrui, prieš metus pasirašė kontraktą su Los Andželo filharmonijos orkestru. Į Lietuvą jie atvyko diriguoti močiutės mokiniams. Ji net bandė mane gal bent du kartus arba tris mokins muiko, bet aš kažkaip nepriėmiau jos tų bandymų ir jų neįvertinau tuo metu, bet kita vertus valandos prasidėtos bestebint, besiklausant jos mokinių Čiurlionio menų mokykloje, jos be abejonės daug davė. Beatos Vasiliauskaitės Šmitienės mokinių koncerte grojo 40 jos mokinių, dainavo kamerinis choras Aidija.